Labą dieną, diena, Kristina. Jūs esate eilinis žmogus, kuris praėjo ir galės jau gyvai pasidalinti, kaip galima keisti gyvenimą ir negyventi tam tikrose košmaruose, va čia galvoj ir sukurti gyvenimą tokį, kokį jūs, tarkim, norėjote. Kaip gyvenate, Kristina? Labas. A, Kaip aš gyvenu, einu į priekį. Taip gyvenu. Mhm. Tai kiekvieną Super, super. Kaip jūs jaučiatės dabar? jaučiuosi sąmoningesnė, jeigu taip pasakyti. Mhm. Sąmoningesnė, pasitikinti daugiau savim. E, e, Buvo labai daug užspausta, kur, tokius šarvus susidėjus aš buvau ant savęs. Tai va tie šarvai kaip nukrito, tai jaučiuosi žymiai lengviau būti ta silpna, nebebijau būti silpna. Mhm. Aš nebijau, ką žmonės apie mane pasakys arba ką jie pagalvos. Tai va taip daugiau jaučiuosi šiuo momentu. Mhm. Ir Laisvė. vat kada šitą pajutot ir kada visą šitą dalyką jau praėjote, ane? Tai dabar ar pajutot, ar jau supratot, ar gavo tokį suvokimą, kad rezultatai ateina tik per lengvumą, per atsipalaidavimą. Ar supratote šitą dalyką? Taip, taip supratau. Ta Mhm, ir noriu pasakyti, jo, kad viskas, tas savo lengvumą, silpnumą savo pasirodyti, nebūti ta, kad aš čia turiu laikyti viską, kad viskas turi būti teisingai. Vat, mhm, jausmas, kad nėra nieko čia laikyti ir nėra nieko čia teisingo. Viskas yra teisinga, kaip yra teisinga. mhm. Kitaip tariant, nelaikyti čia, neuspa savo pasaulį iki čia, ane? O tiesiog paleisti ir parodyti visiems kitiem, kad, nu, šiaip aš žmogus, man įdomu, aš praplėčiau savo akiratį ir dar galima gyventi. Ar galit su to sutikti? Jo, ga, čia irgi gal ir su tom baimėm susijęs, va tas baimės paleisti, gal, Mhm. nes iš tikrųjų to siaubo baubo nėra, tik tai mūsų galvose. Supratot pagaliau šitą dalyką, ne? Jo, O jo. galite trumpai paaiškinti, kokia jūs buvote, su kuo jūs gyvenote, kaip viskas ten pas jūs iki manęs buvo, ką jūs ieškojote ir kodėl būtent aš ir kodėl per hipnoterapiją jūs pagaliau įsilaisvinot. Ah, Nes vienas dalykas, kad aš labai labai norėjau, jau aš tiek visko praėjau ir man tiek buvo jau atsibodę viskas, kad norėjusi pagaliau tos laisvės ir galvojau pabandyti tą pat su tavimi, hipnoterapiją, kad man atpalaiduotų. Iš tikrųjų, pirmą sesiją, kai praėjo, tai dar buvau, aš neatsipalaus, aš net nesupratau, kaip jinai iš vis veikia. Mhm. Kol paskiau supratimas atėjo per antrą sesiją, kad jeigu aš nebūsiu sąžininga su tavim, tai aš niekada nieko ir nepasieksiu. Tai vat nuo to, kai aš pati su savim padariau tą dylą, kad aš tavim pasitikiu ir tiesiog sakysiu tai, ką aš galvoju, o neslėpsiu. Ir, ir va tada ir atsirišo vat visas. Kad tiesiog sąžininga būti, sakyti taip, kaip yra. Be jokių ten paslapčių ar saugumo ar baimių. Tai va šitas supratimas, kad pasitikėti tavim ir sakyti, kaip yra. Vat man šitas va daugiausiai ir padėjo tada. Mhm. Žodžiu, jūs supratote pagrindinį dalyką yra tai, kad jeigu aš nepasitikėsiu bent jau tam tikrum žmogum, aš negalėsiu pasitikėti jau niekom. Galima tai pasakyti? Jo, tai va tie šarvai ir buvo, kad va pasislėpus buvau. Tai va man šitas Mhm. šeimas kaip ir nusėmė tie šarvai. Tai tada, vad nuo čia ir atsirišo šitas, kad
Nuo ko čia slėptis, nėra nuo ko slėptis. Daugiau. Mhm. Ir pagrindinis dalykas buvo taip, kad aš slėpiuosi nuo savęs, Mhm. aš taip pasislėpiau nuo savęs, kad jokių būdų jūs mane, niu, jūs neturit mane matyti, nes jeigu jūs pamatysit, vėlgi viskas iškils tai, kas buvo net vaikystėje, ne? Tai, nu, apsauga. Saugau Mhm. labai. Tai va ta Nu, čia nusiėmė. yra natūralus dalykas. Mhm. Aišku, mes dabar biški taip pradėjome, ne, pas mane nuo tos pagarbos visas tas sukasi, aš visada vadinu jūs taip pripratote tu ir, didžiu, jeigu ką ten, jeigu žmonės žiūrės, tai tiesiog taip aiškinu, kad žmonės žinotų, kad, nu, taip jau, aha, mes taip bendraujam. Mhm. Ok, tai jeigu jau viskas taip suėjo, ne, gali tada trumpai paaiškinti, ne, o tos praktikas, kurius ten vaikštote ir bandėt vaikštyti ir ten kažkaip save atsiryšti ir pagaliau kažką tai tokio, kas ten buvo negerai, kas ten kitose praktikose vyksta, kad jūs niekaip negalėjote gauti to, ko jūs norėjote iš tikrųjų. Tai tas ir buvo, kad aš bijojau save tikrą parodyti. Mhm, mhm. Ir čia yra pagrindinis dalykas, Pagrind... supratau. Ir dėl to ir niekaip negalėjote gauti rezultato, ne? Taip, saugau, visą laiką saugau. Užsidėjau šarvus, vat, saugau ir bijau pereiti vat, šitą visą. Tai man va, ta hipnoterapija padėjo Mhm. tą visą saugumą. Suprasti, kad nėra čia nieko, ko saugotis. Nu, nebent saugot savo kompleksus, savo baimės, savo kažkokį nepasitikėjimą, savo tokią silpnybę arba stiprybę priklausomai, kaip galima būtų pasižiūrėti, kitaip tariant, savo šudukus. Nu, taip, taip ir buvo. Ok. Ir jeigu, tarkim, paklausti, ne, iš to, kiek jūs jau praėjote, ne, ir hipnoterapija, pagrindinis dalykas davė būtent jums tai. O palyginus su to, ką jūs praėjote, ko trūksta kitiems specialistam, kodėl kitiem labai sunku duoti žmonėm rezultatus, kodėl, tarkim, su manimi jūs pasiekėt rezultatus, o su kitais buvo nužymiai sunkiau. Kas ten jums trūko, kas ten negerai, kaip jūs manote? Mm, nu, vienas dalykas, tų rezultatų gal ir būčiau aš ir pasiekus, bet sakau, ta didžiausia apsauga buvo tai, kad ir netgi dirbdama su kursiokais, kad tu neatsiveri, nu nepasitikė, tas nepasitikėjimas. Ir kitas dalykas irgi tas jausmas buvo visą laiką, aš geriau žinau. Mhm. Ta karūna iš tikrųjų reikėjo nusimauti, kad nieko leisti vat, kitam padėti. Tai vat šitas, man atrodo, kad čia daugiau priklauso nuo pačio irgi žmogaus. Nu, aš manau, aš tiesiog einu ir linkiu link to, kad taip jau gaunasi, ne, va, tarkim, kiek aš turiu pats jau patirties ir kaip aš pats praėjau, daugelis žmonių, tarkim, visokių coacherių, mokytojų, visokių ten kursų ir taip toliau, jų didžiausia problema tame, kad jie net negirdi žmogaus. Ar galima būtų taip pasakyti? Kažkokia iš dalies jo yra kažkoks tai toks, bet aš nesu su kažkokiu mentoriu dirbus taip akis į akį, kaip vat su tavim, tai aš nelabai galiu tau ir pasakyti, palyginti, kaip čia iš tikrųjų. Tai aš Mhm. tai daugiau grupėm esu dirbus, su grupė. Jūs buvote grupinėse visose Taip, dalykuose, taip, supratau. taip. Nes, kiek sakau, patirties pagrindinis dalykas buvo tik dėl to, kad žmonės girdi pagrindinai save. Žmogus ateina kartais ir sako, man skauda čia, problema yra šita, man blogai, ar tu matai? Mhm. Ir aš noriu valgyti. Žmogus sako, ai, tau namą reikia pastatyti. Aha, tau reikia namo ir virdulių tikriausiai reikia, nes žmogau, nereikia man to, man reikia va čia. Ai, Mhm. tau reikia virdulio. Aha, ir prasideda visi šitie vat reakcijos tos. Po to žmogus jaučiasi, tarkim, sėdė, ne, ir sako, nu, ir jaučia, kad mane nesuprato, vėl treningas, vėl sumokėjau, ten dar kažką tai ir vėl nepavyko.
Jo, iš tikrųjų, tai vat, su tavo tą, vat, kaip dabar galvoju, su tavo tais su mokymais, ne, ar terapija, kaip čia pavadinsi, tas ir buvo pagrindinis, kad tu grinai girdėjai, vien tik į mano problemą žiūrėjai. Vien, kad tu buvai, nu, vat, tik aš. Tai vat tas ir tikrai vat dėmesys didžiausias buvo tik į mane. Tai jo, tai vat dabar suprantu, kad irgi vat šičia irgi tas taškas, kur labiausiai padėjo ir atsiskleisti, nes tu tada pasitikė ir galvoji, kad aha, čia mane girdi. Nu tai va taip, jo. Galima atsiverti ir galima pagaliau pasakyti tai, Mhm. ką net aš pats savo net bijojau pasakyti. Nu jo. Kaip kaip iš savo praktikos galiu pasakyti, ne per seniausia, ne? Moteris jau ėjo į link jau onkologijos, jau mažai trūko, bet ji papuolė pas mane ir įvyko tokia situacija. Net aš tiesiog klausiau, ar pas tave yra problemų ten, nu, ten buvo savo niuansai, tarkim, su seksualinė visa šita sfera. Jis sako, ne, viskas tvarkoj, pas mane viskas gerai. Ir po to, kada mes ėjome, ašgi matau, kad blokas, aš matau, kad tu spaus, aš matau, kad nu labai yra sunku. O kada mes daėjome iki galo, ne, tai mes daėjome iki to, kad du broliai, jie 2 metus prievartavo. Mhm. Suprantat? Ir ji net negalėjo kam pasakyti. O jeigu tu neturi kam pasakyti ir jeigu šitas dalykas atitinkamai gerai neišlaisvintas, tai automatiškai žmogus sėdi čia viduje konflikte, viskas suka, pastovi suka ir po to jis taip gali sugeneruoti, jeigu tarkim nepapultų į vaikų, tai deitų iki onkologijos. Taip. Вот tik va tokie va abras kadabras vyksta, ne? Ir čia pastovi, su kuo tu nesusitinki, pastovi yra tas pats per tą patį. Ir išeina taip, kad didžiausia žmonių problema yra tame, kad jie negirdi vienas kito. Jo. Taip. O čia yra va toks dalykas. Nu, čia mes taip trumpai pakalbėjome. Ir jeigu trumpai tokį žodį klausimą, ne? Kaip Jūs manote, jeigu programa būtų nemokamai, ar Jūs galėtumėt pasiekti tokį rezultatą, kokį Jūs pasiekėte? Nu, mano nuomonė, nemokamai, tai tikrai, kad taip nebūtų, nes žmonės tada priima, jeigu yra nemokamai, jie priima ne už rimtą. Nemokamai tada, nu, kaip sako, kas pigų, tas yra ne, reiškia nekokybiška, ne? Taip. Mhm. Nu, čia tiesiog yra pasąmonės dėsnis, nes aš daugelį žmonėm, kurie pasakoja, ne, o tarkim, žmonės ateina ir sako, nori uždirbti daug daugiau, ne, tarkim, 2x, tarkim, nori padaryti 3x nuo to, kiek jis uždirba, ne, ir po to, kada mes dainame iki to, kad gerbiamasis, ne, jeigu tu nori daug daugiau uždirbti, o aš to uždaviau klausimą, o kiek tu atiduodi, Mhm. kiek tu moki, nu, nelabai, tai aš sakau, kaip tu nori, kad tu galėtum gauti daugiau, kad gauti reikia kažką tai atiduoti galbūt. Po to žmonės taip sėdi, žiūri jo ir po to vėl atsilaisvina ir po to žmonės supranta, kad jie, kai pradeda atiduoti, po to vėl vyksta magija. Mhm. Va tokie dalykai. Ir jeigu tada dar kitą klausimą užduoti, galit papasakoti, kokia magija įvyko, kokie stebuklai gal įvyko po to, kada jums išėjo pagaliau pasitikėti, atsilaisvinti save ir kaip dabar jūsų gyvenimas pasikeitė, kaip jūs dabar gyvenate ir kokius tikslus naujus jūs formuojate. Nu, santykiuose man labai pagerėjo, atsikabinau aš kažkaip nuo savo partnerio, ta prasme, kad daugiau į save pradėjau kreipti dėmesį. Tokia laisvė atsirado. Paskiau darbė irgi atlyginimas atlyginimo paprašiau paaukštinti irgi pakėlė. Kas dar? Daugiau nu, tokia kaip ir vizija, daugiau va, tokia laisvė atsirado, kad eiti į priekį ir aišku, dar aš tame nesu tam taške, bet nu, ne šitą, aišku, dar viskas turi ir sudirbti ir suveikti. Ta prasme, viskas eina į priekį. Laisvumo, Mhm. Bet yra va tokia didelė šviesa, kad
jau matysiu, vat ateis kažkas, tai pamatysiu, vat, geras jausmas, vat, pozityvas. Taip. Mhm. Kitaip tariant, pas jūs dabar vyksta adaptacija Jo. ir jeigu ką, jūs tiesiog mane patikslinkit, ar teisingai suprantu, bet jūs dabar gyvena tokiom jausme, kad kada konfliktas jau išsisprendė, jūs jau nepergyvenat ir jis nesėdi galvoj. Šiuo metu, kai prisimenu ir kiek mes dirbome, kuris sėdėjo 30 metų, jis čiulpė jūsų energiją, paimdavo, jūs net neturėjote energijos tam tikrus dalykus padaryti, kada tas konfliktas jau išėjo, jau nėra pagrindo jau ten būti Jo. ir po to taip jau gavosi, ne, kad jūs dabar turit pagrindą pradėti naują gyvenimą. Taip, taip, vat taip. Pradėti naują gyvenimą, jo. Ir ne dėl kažko tai arba ne kažkam tai ar dar, va tiesiog savo. Aš Mhm. tik. Mhm. Ir jūs dabar sutinkat su tą formulę, kiek aš jau tą tobulinau ir dirbau, ne, kad pirmoji vietoje žmogus turi būti, nu, pirmoje vietoje jis pats turi būti, antroji vietoje tada jau jis turi kaifuoti, o toliau jau eina jau link to, kas mums svarbu. Ar Mhm. suvokėte šitą dalyką, tą taisyklę? Jo, suvokiu ypatingai tą kaifuoti. Mhm. Super. Ir jeigu, tarkim, dar tokį klausimą užduoti, ką jūs galėtumėt pasakyti visiems tiem žmonėm, kurie tiesiog galbūt turėjo ir turi jūsų problemas, iki to, kai jūs atėjote, ką jūs galėtumėt jiem pasakyti ir kaip jie gali spręsti pagaliau savo problemas, nevaikščiant ir nesprendžiant jų po 10 ar 20 ar 30 metų. Pasakyčiau, tie žmonės, kurie jeigu po 10-20 metų jie dar neišsprendė, tai eiti tiesiog pas žmogų ir vienas su vienu dirbti. Ir kitas dalykas, pats neišsispręsi to. Tu turi leisti kažkam padėti išspręsti, kartu spręsti. Nes mano didžiausia problema, kad aš galiu pati. Ir atrodo, Jums... perskaitys knygą, bet čia dar kažką, tai pati nieko tu negalėsi. Pati reikia eiti su žmonėm ir yra tam žmonės, kurie gali tau padėti. Tai vat, šitas toks patarimas, kad tikrai nebūti tam kiautė, išdrįsti eiti į priekį ir eiti vat, su žmogu pasitikėti ir tiesiog tai visas efektas bus. Mhm. Nu, aš tiesiog, jeigu galima, aš tiesiog dar pasakysiu vieną dalyką. Čia yra pagrindinė problema, kodėl žmonės niekaip negali gauti rezultatų. Ir tiek, kiek aš turiu patirties ir kiek aš jau praėjau pats karūną, turėjau 20 metų, aš taip pat galvoju, kad aš pats. Mhm. Kol tiesiog aš su to nesudėjau. Ir taip jau gaunasi, pagrindinė mūsų yra ta situacija ir kodėl mes gyvename nelabai tokioje geresnėje būsenoje, tik dėl to, kad žmonės sako, aš pats. Ir pirmas žingsnis tą padaryti, 80% žmonių ir daugiau jų niekaip negali išdrįsti, pripažinti, padaryti bent jau to pirmo žingsnio, kad prisipažint bent jau, kad aš sakau, kad aš negaliu nieko pats padaryti. Taip. Tiesiog negaliu. Tai vat, kiek aš turiu patirties, būtent su tom. O iš savo pusės jūs norėtumėte kažką tai tokio pasakyti, parekomenduoti, palinkėti ir panašiai, arba savo pastebėjimus susakyti? Nu ką, aš galiu parekomenduoti ir pasakyti tas, kad kas iš tikrųjų sėdi šiknuo, eikit ir darykit, eikit ir dirbkit su coacheriais, o ne patys. Ir čia priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kiek toli nori nueiti. Tai yra. Bet pinigai, aš galiu pasakyti, pinigai, tu juos, nu gerai, išleisi, nusipirksi daiktą, tą daiktą praeis kažkiek metų išmesi, bet čia lieka tau visam gyvenimui, tai duoda tokį didelį tavo čia pastatytas gyvenimas, daugiau čia pinigai jie ateina ir išeina ir ateina, bet šitas vat, tavo visą pasąmonę išsprendžia visą tavo
Nu, tu gali pakeisti visą gyvenimą. Tai čia ta kaina tada neįkainuojama, ne? Šitaip. Nu, čia kaip jau viskas jau propaguojama, ne? Tada, jeigu jūs taip pradėjote kalbėti, ne, tai dabar vat, kiek jūs suinvestavote, ne, jeigu, tarkim, ekvivalentų paimti ne jausmuose, ne tai, ką jūs dabar žinote, nes daugelis žmonių, kurie užblokuoti, jie net Mm, nežino, kad jie dar nepradėjo gyventi, ne, taip, sutinkat su tom. taip, taip. Ir kada jie to neturi, jeigu kalbėt jausmais, tai šitą dalyką jiem tu nedaneši. Jūs dabar šitą žinote, bet kitiem tu nedaneši. Bet jeigu mes prilyginsim tą ekvivalentą, tiek, kiek jūs suinvestavote, kiek jūs gavote, tarkim, piniginių atžvilgių, kaip jūs galėtumėte tą konvertuoti? Kaip jūs manote? Nu, aš skaitau, kad net nežinau, kaip pasakyti, nu, nesigailiu aš nei jokio, kad ten, Nu, ta aš prasme, jums biškai, aš jums padėsiu tada, jeigu galima. Kaip jūs manote, kiek kartų viršė, galima sakyti, tą vertę, ne, už kurią jūs sumokėjote ir ką jūs jau gavote? Kaip jūs manote? Arba kaip galėtumėt pasakyti? nu, gal net pasakyčiau, tai neįkainuojama. Mhm. Čia dažniausiai taip ir sako. Nes tą pasverti iš tikrųjų yra sunku ir iš tikrųjų pinigais konvertuoti yra žymiai sunkiau. Iš tikrųjų taip. Dar galite žmonėm pasakyti, ne, kad jūs visiškai pirmą kartą pas jūs yra interviu Mhm. viešai, nes daugelis žmonių galvoja, kad čia jau bebaimė tokia, jau daug metų turėjo Ne, patirties, tai ar galit patvirtinti? pirmas interviu, net nesu niekada gyvenime niekur šnekėjus. Supratau. Tai dabar vat, nuo šito interviu gausit palaiminimą eiti toliau ir jau nebijoti žmonių ir jau transliuoti save tokią, kokie jūs esate ir pasiimti tai, kas jums priklauso. Dėkui. Mhm. Dar turėsite kažką tai tokio pridurti, pasakyti žmonėm, savo, man, taip, ar jau kaip ir viską jūs susakėt, kaip jūs manot? Pasakyčiau, kad tiesiog nebijoti eiti ir daug negalvoti. Nu, čia bus nelengva žmonėm tą suvokti, kad Arba tokiem kaip man, tai uh, nu, verta tikrai eiti. Nieko neprarasit, eikit. Eikit, jeigu norit geresnio gyvenimo savo. Tai tikrai mhm, patarčiau perlipti kažkaip. Nu, aš irgi labai bijau, iš tikrųjų labai bijau ir perginau ir čia galvau, ir čia šarlatanas ir ko aš tik neprisigalvoju savo. Tai tikrai nebuvo taip paprasta, kad čia atėjau ir gerai, ne, tikrai daug, bet ėjau, vat, per baimės, per viską, bet ėjau visiems, vat, rezultatas ir atėjo. Tai vat ir visiems pasakyčiau, tiesiog bijot, bet eikit, darykit. mhm. Ir tą praeiti iš tikrųjų yra nelengva. Ne, Jau per tą laiką jūs jau suvokėte, ne kiek ten šūdo buvo jūsų galvoje, ne ir kaip reikėtų su juo kovoti, su visom tom monologais arba dialogais vidiniais, ne? taip, taip, taip. Ok. Tai kągi, tada, ką aš galiu pasakyti, tada ačiū, kad jūs atėjote, ačiū, kad jūs papasakojate, pasidalinote, galbūt kažkam bus vertinga, galbūt kažkas išgirs. Ir ką aš galiu pasakyti, tai jums spręsti, jeigu norit geresnio gyvenimo, tai priimkite sprendimą, kaip aš visada žmonėms sakau, viskas tvarkuoja, problemos, jo, ten neturiu laiko, nespėjau, šitą nedarau, ano, trečio, penkto, ne, tai tiesiog savo atsakykite į klausimą, kada jūs pradėsite gyventi. Vat jeigu jūs turėsit konkretų atsakymą, nu tada jau yra šansas, kad jūs galėsite bent jau sustabdyti visą šitą nesąmonę ir pradėti eiti toliau gyventi. Tai bus šansas. Jei kol jūs neatsakysite į šitą klausimą, tai nežinau, kada jūs pradėsite. O, maždaug va taip. Tai ačiū Jums uždėmesi ir tada galbūt kada nors dar ateityje dar pasimatysim. Gerai. Dėkui. Ačiū Jums. Iki. Tai viso ko geriausio ir tada galbūt su kai kam buvo įdomu, galbūt su kažkom tai gal pasimatysim ateityje ir žiūrėsime, kaip galima būtų jums pakeisti jūsų gyvenimą. Tai kol kas tiek ir jeigu ką, iki sekančių susitikimų.